Neužilgo Euroviziją, tai labai logiška, kad pasikviečiau lietuvių laureatą Eurovizijos. Pabandom iš naujo nugalėtoją Silvestrą Belt. Kokį dar pabandom iš naujo? Pasikit formatas jau. Jau nebepabandom iš naujo? Pabando jisai iš naujo, bando ir bando. Ne. Dabar yra eurovizija.lt. Ai. Ok, gerai. Antras dublis. ne, čia antrų dublių nėra, čia viskas eina į dešrą, žinai. Tai vis tiek, laureat, Eurovizijos atstovas Lietuvoje, kurio aš šiaip esu didelis fanas jau nuo seniau ir turiu tam įrodymų. 2017 metais esu rašęs tavo žinutę, kai laimėjai aš superhitas. Super. Asmeninę žinutę jo. Gavau. Ir galbūt išgėręs buvau. Parašiau, labai norėjau su tavim, susitiksim klube, dėsim kalbų, ane? Nesustiko. Bet buvau dar nepilnametis. Jo, vat aš bet tą ir norėjau, man buvo tada 20, kada, kaip tu manai, kada labiau awkward, jeigu mes hengintumėm? Ar kai tau 19, man 29, ar kai man 36, tau 26? Visais atvejais. Labai awkward, per didelis gapas, ane? Ne, žino, kažkaip nesijaučia. Ir ant veido visiškai nesimato ja, tau. Tai tu įsivaizduoji mane savo draugų tarpę, aš galėčiau, bet aš atrodžiu kaip undercover policininkas į tavo... Gal būtų prižiūrėto toksai, aš manau, kad toks atsakingesnis būtum, toks kur... Manai? Žinai, nu jau tą trečią valandą gal jau eikim. Nu nežinau, ne toks. Jeigu aš išeinu, jeigu aš gaunu pasą išeit, aš išeim. Žinai, aš su amžiumi retėjai išėjimu, bet tu bandai tuos išėjimus prailginti jo. Ir įspūdingesnis ir padai. Ir paskui vaikai klausia ten, o kur tėtis išėjo? Ja, ir tada, jo, įkaitų laikai laikom. Mes, kai susirašinėjom, sakiau, dar atsimėm tiksliai, sakiau, kažkada susitiksim, paklubinsim, ar kurį tam žodį vartau, jeigu ne iškujarinsi į Londoną, bet iškujarinai į Londoną. Ir kiek metų ten gyvenai? 5, ne, liktai? Jo. Kadangi čia maisto laida, vis tiek, kokias virtuvės šiaip? Nes Londonas, sakyčiau, sostinė yra maisto Europai, tikrai didžiausias pasirinkimas, ne? Vien dėl kolonizacijų yra labai daug indiško, afrikietiško maisto iš visų pasaulio šalių. Kokią virtuvę ten valgydavai? Lietuviška. Lietuviška, eidavai į jėmą, atsipirkinėti surelių. Jo, nes iš šito, ką tu mum atsinti sąrašo, tai ne, sunku pasakyti, kokią pasaulio virtuvę tau yra. Tai vat ir nėra tokio atsakymo. Kažkaip, nežinau, man labai dėl ko ir čia esu, man labai maistas patinka. Mm. Ir valgau daug ką, bet kadangi, pavyzdžiui, buvau veganas 5 metus, nu tai ką tu ten privalgysi toj virtuvėj? Ten važiuoji į kelionę. Tai ieškai veganiškų restoranų ir tada, kai jau tu ten gauni, tai ir net valgyti. Tai man labiau patinka ne šiaip, kad konkrečios šalies virtuvė, o vat kažkokių įdomesnių vietų, kad surasti. Ok. Tai vat net nepasakyčiau, iš tiesų labai daug skirtingo maisto patinka. Aš paskaitysiu, kaip ir visada. Tu iš karto minėjai, kad nevalgi gliuteno, nes turi netoleruojti. Celiakiją turiu. Jo. Aš visada galvojau, kad yra jaunimo įsipisinėjimas, kol pats su amžium pradėjau suprasti, kad kuo daugiau valgau miltų, tuo prasčiau jaučiuosi. Tai vat yra skirtingi dalykai. Yra netoleravimai, yra kur tiesiog tau nevirškina, ten tarkim pasireiši putimai, visokie pilotai toliau. Celiakija yra labiau liga tiesiog. Ir tavo kūnas priema glitimą kaip virusą kažkokį ir pats save pradeda atakuoti savo imuninę sistemą. Ok, tai aš šitą tikrai neturiu pas mane alergiją. Tas netoleravimas. Jo. Tai pirmas starteris yra mini gluten free burgeris su crispy chicken'u, raugintą agurkėlių, be svogūnų ir pomidorų. Su sweet potato fries. Antras starteris. Mažiukas mačiutis gluten free čiaburikiukas su grybais ir sūriu. Kečupo ir majonezo padažiukas. Trečias. Pagrindinis gluten free. Tu kaip žmogus. Jo, tu kaip žmogus netoleruojantis gliuteno labai tešlą mėgsta, ne? Ir miltus. Taip. Gerai. Po to prie kiekvieno patiekalo papasakosiu, su kokiom problemom mes susidūrėm gamindami šitą patiekalą. Gluten free Kievo kotletas su morkyčių salotom, marinuotais agurkėliais ir bulvių košė. Desertas gluten free baklava. Atskira istorija. Gėrimas nealkoholinė margarita.
Ir bet koks kitas papildomas patikalas, tai yra gluten free ramenus su gluten free gyozom. Jo, dabar galim eiti prie pirmo starteriuko, mini burgeriukas su crispy chicken. Kvepia skanė, ne? Labai skanė. Jo, trumpai papasako, kodėl būtent pasirinkimai tavo tokie mini burgeriukas. Nu, tu sakei... Sakyk, ką nori, daryk, ką nori. Aš norėjau taip kažkaip įdomiau ir ko ne visur Lietuvoje galima rasti man pavalgyti. Nes man sakė, kad čia problema su to glitimu buvo. Jo, su gliuten, žinai, kad įsivaizduoju, manai, kad pakeiti gliuten free miltais ir viską darai taip pat, kaip darai. jo, tai gliuten, iškart pasakysiu, kad gliuten free miltai, jie turi kitokias savybės ir tešla nėra tokia lanksti, netai kyla. Jo, tai sunku iš jų išspaustą formą, pavyzdžiui, su čiaburiekais irgi buvo problemų, bet va čia visai gerai dar atrodo, nepasakytume, mama, ne? Mama, šitą kekės, jinai daro per kučias tuos koldūnus su grybais. A. Tai kiekvieną kartą keikiasi, spjauna, sako, tu to savo tešlą. tai, nu, norėjau šiek tiek jums challenge'ą tokį. Gerai, labai gerai. Šefui patinka mūsų challenge'ai, jis sakė, toks gyvas nesijautė jau ilgą laiką. tai, tai gerai. Tai įsizduok mano tokia kasdiena, aš taip jaučiuosi. Jo, tai paragavom tada, pasakyk, ar, ar gerai gavus. Nu, atrodo, kad labai gerai yra. Ir saldu, ir sūru, ir trašku. O, die, geriausias bulvytas, žinok. Realiai. Mhm. O dabar tai net bijau jau. O sultinga. O taip jau Bramba, crispy. Aiškia, labai, labai skanu, žinok. Visiems duosim. Jums selio nebėga? Man savo bėga. Super. Šiaip jaučiasi, kad gluten free, ne? Tokia, tai aš labiškai kitokia, ne? Nėra tokia. Aš kaip galiu valgyti kažkiek gluteną, ne tokia gera, bet nesugadina maisto. Aš kai jau virš metų nebevalgau, tai net neatsimenu, kas ten turėjo būti per skonis. Bet, nu, pasakiška, vištyčia tai iš vis, o viešpatė ir padažiukas. Ir tas agurkiukas, aš nežinau, kas yra surauginto agurkelių burgeryje. Mhm. Bet be jo, tiesiog, nu, kitas visai. O nemanai dėl to, kad McDonald's mus taip ištreniravo, kad rauginto agurkėlio trys riekelės yra tiek, kiek reikia. Mm-hmm. Einant link klausimų, ne? Tai pavalgį susirinkumą pakalbėti. per pauzę galėsim pavalgyti, dabar paragavom. Mes maisto tarpytką neišmetam. Visi tie, kurie sako, kad paragaujat biškį ir, ir, ir palieka, tai maistas yra suvartojamas. Dėl, dėl švaistų manęs nepergi. Tai tu mane pataisai, kad... Eurovizija nebesivadino, pabandom iš naujo, bet anksčiau kelis metus taip vadinosi. Ir šiaip pabandom iš naujo labai tinka kaip ir tavo karjerai apibūdinti ir netgi tavo škuosinai apibūdinti. Nes kiekvieną video, kokį esu žiūrėjęs su tavim, visas su nauja škuosina. Kiek pats manai yra svarbu atlikėjų muzikos atlikėjų jo išvaizdą ir įvaizdį? Labai. Labai svarbu. Pagrindinis turbūt dalykas, kurį tu pamatai pirmiausiai, tai yra žmogaus išvaizda. Tai, tai yra tas pirmų kelių sekundžių įspūdis pirmas. Tada jau tu ten pradedi vertinti, kaip jisai kalba, kaip jis dainuoja, kaip jisai šoka. Bet įvaizdis labai svarbu. Ar manai, kad jau atėjai prie tokio eini link finalinio stiliaus? Ar manai, kad visos karjeros metu eksperimentuosi tiesiog? Dažysi plaukus, auginsi plaukus ir... Taip jau gal ir laidosim su to raudonu kostiumu. nebebus thrillerą. Aš taip jau kas metus visus ir eisiu taip koncertu. Ir tai tikrai nebuvo tavo pirmas bandymas išpopuliarėti. Kur esi dalyvavęs pirmink žmonėm per visą savo karjerą? Kokie buvo projektai? Lietuvoje, tai visuos. Tai buvai, jo. Ir už kadro buvai, ne? Ir už kadro, jo. Ne viskas įskaičiuoti netgi esi buvęs. Esu buvęs realiai visuose dalyvavęs arba už kadro, arba kadre. Lietuviškose realybės šou beveik visuose turbūt. Per paskutinius, nežinau, 7 metus. Jo. Ir jeigu dabar jauniem žmonėm, kurie irgi nemato savo gyvenimo be muzikos, ar tu patartum, kad reikia pereit šitą realybės šou, ar tiesiog sukurt hebrą, grupę ir pradėt visų pirma nuo to ir nepasikliauti tuo tokiu instant fame. Man atrodo, kad televiziniai projektai, bent jau man asmeniškai, tai nu, labai daug visko suteikia ir asmeniškai, ir kaip karjeroje, kaip atlikėjai.
Nu, ten tokia suvesta į vieną burbuliuką, ištemta metų akademija, sakyčiau, kur visko patyrė. Čia kaip eiti mokyklą kalėjime, ne? Kur gali per du metus šūlę pasibaigti. Toks eksternų viskas, ne? Viskas daug labai aštriau. Labai sutraukta, visko patirt gali ir manau, kad tikrai verta visiems pabandyti. Netgi tiem, kurie nemėgsta teliko, nežiūri teliko, ypač tiem verta, tikrai. Ja. Išeiti iš komforto zonų. Ja. Ok. Bet jau kaip skanu. O dabar trumpam nusikelkime iš restorano į mūsų jaukią studiją, o šią studiją jaukią padaro kvapas. Kurį skleidžia aromatika 89 namų kvapai. Mes tik įsikėlėm čia pirmas dalykas, kas buvo, iškart įsigijom namų kvapą, kad jaustumėmės ne kaip filmavimo aikštelį, kaip namuose. Nu, ar ne taip, kad kai grįžti namo, pirmas dalykas, ką pajauti, tai yra kaip kvepia namai, ar šeimininkė kažką gamino, ar aistė grindis plovė. Ir jeigu tai yra švaros kvapas, o jau tik kažkas vyko smagaus namie, kažkas pasistengė. Jeigu tai yra namų kvapas, tai irgi yra labai malonu, nes tai atsimeni, kad grįžti namo. Dėl to namų kvapą reikia rinktis atsakingai, bet reikia tikrai turėti, kad nebūtų dulkių ir tarakonų kvapą. Aromatika 89 jums padeda namus padaryti jaukesniais, jie taip pat turi ir žvakių, ir daugybė skirtingų namų kvapų. Jeigu negalite išsirinkti vieno, galite nusipirkti 16 populiariausių kvapų. Mažesniais kiekis ir tada jūsų namai galės kvepėti vis skirtingai kiekvieną dieną. Taigi, nueikite į aromatik89.com ir su nuolaidos kodu vakarienę gausite 15% nuolaidą visai produkcijai. Ir detalesnį informaciją rasite video aprašyme. Antras patiekalas, močiutės čeburiekai. Tai turbūt močiutė gamino. Taip, nuo vaikystės. Ir grinai va tokio dydžio. Aš būdavau atsakingas už tą padažiuką, maišydavai kečupą su majonezu. Tau minimalį atsakomybės duodavo man. Bet paskui jau augant, šiek tiek duodavo ten kažką pakočiot, paminkit. O iš ko įdaras gamindavo močiutė? Šiaip tai su faršu, bet kažkaip pagalvojau, kad tos mėsos čia nebūtų per daug. Kažką tokio vegetariškai. Tu prašai grybų su sūriu, tai šefas padarė baravykų ir rikotos įdarą. O. Turbūt pirmą kartą ragausi tokią kombinaciją. Baravykų tikrai. Tai galim paragauti, labai įdomu ir man. Jis sakė, tešlą padaryti buvo pain in the ass. Aš galvojau, žinau, kad neišau šito dieną ir galvojau, kad esu palaidojęs savo mačytės čeburiekus visam gyvenimui. Tai va, galės nusiųsti Martynas. Aš lenksios jam receptą mačiutį ir dabar turės daryti. Man čia burieka irgi turi didelę asociaciją su, nu, su Panevežiu. Kiekvieną ilgąją pertrauką mes eidom valgyti čia burieku. Nes valgyklos maistas ten būdavo eilė ilga visų pirma. Mes per minus 20 eidavom iki kiosko. Ir buvo kokie 500 metrų nuo mūsų mokyklos. Ir pirkdavom Ilonos čia buriekus. Tai, bet tokie kitokie būdavo jie, ne? Dideli, jo. Tai kokie 2 metai aš pietum valgydavau čia buriekus tiesiog. Klasika. O paskui grįžęs namo cepelinus tos. Leftoveriai. Ką mama nuo vakar būdo pagaminus. Tik čeburiekas. Vat grinai, man čeburiekas yra, kaip tu sakai, tau yra tie dideli tokie, kur būna stoties rajonuose. Tai man yra va, tie tokie mažiukai, su kitokia tešla, naminiai, neplikyta, jinai turbūt jau skaitosi kitokia. Perfection. Geresni močiutės ar šitie? Kadangi ta tešla, nu, ne su glitimu, nu, tai ką mes čia dabar. Ja. Bet niekas nebytina kviečių. Su to grybu, tokiu, tas miško toks. Kalbant apie močiutę, sakai, turi glaudų ryšį su jie, kaip ir tavo meilė Troj Sivan, ane? Jisai netgi savo močiutį yra kvepalų liniją paskyręs. Žinoji šitą? Nu, vat, žinok. Nežinoji šitą. Naujieną? Tai gerai, tai klausimas tada, ką tu esi gražaus močiutį padaręs, arba ką norėtum dedikuoti močiutį už kaip irgi gražų gestą? Šiaip tai augant visi savaitgaliai turbūt būdo
Tai man tėvai tave tiesiog dampindavo. Palsėkim nuo to Silvestro. Jo, bet žinai, aš matau taip kaip win-win-win, nes aš netgi ne savaitgaliais, o vasarom būdavau paliktas pas močiutę, nes mano mama ganėtinai jauna buvo 20 metų, kai pagimdė, tai jai dar pats rock'n'rollas buvo, tai jai būdavo win. Nes gaudo laisvės, man būdavo win, nu, pas mačiutę kaime tikrai nėra blogai. Smagiausias laikas. Ir mačiutė yra win. Tai aš labai simpatizuoju žmonėm, kurie turi gerus ryšius su mačiutė, nes mačiutės yra underrated. Visi mačiutės mato tik skečiuose, kurios kišo to valgyti. Mm. Mačiutės daug daugiau yra, ne? Negu maistas. Realiai, tie skečiai atitinka tikrovę, jo. Bet yra maža dalis taip, taip. Viso mačiutės package'o. Mes, pavyzdžiui, žiūrėdavom, kai mažiukas būdavo visokas irgi ten show per televiziją, Ir jinai vis galvodo, kad va, tu čia pamatysi, tu ten būsi ja. Ir ten stovėsi ir toksai va. Meniška siela jinai pastebėjo anksti. Mano mačiutė, tarp kitko, irgi jinai, jos svajonė buvo aktorė būt. Tai jinai man, kai aš pradėjau humoristo karjerą, jinai išsikarpydavo anekdotų iš laikraščio ir man skva galėsi panaudoti, žinai. Plus, gal daugiau gražių gestų man mačiutė yra padaręs. Mm. Dabar neseniai jos vestuvinis žiedas, kurį turėjo 60 gal metų skilo tiesiog, tai jinai man atidavė, sako, panaudosi savo vestuviam. Geras. Tai nu tai va, tai tas mačiutės sakas, jo. Kur jos daugiau turbūt tų gestų. Jo, sunku mačiutė atsidėkoti, nuperki kojinį, tapki, žinai, kažką per kalėdas, per velykas. Bet jo, man atrodo, didžiausia dauna, kai mes kažkaip vat, kažką darom, kad esam ten laimingi ir man atrodo, jom... O kalbant apie vaikystę, mus 10 metų skiria, tai aš noriu pažiūrėti, ar referencai ir mūsų vaikystės panašios buvo. Pavyzdžiui, koks tavo vaikystės buvo kompiuterinis žaidimas? Žinok, nežaisdavau. Nežaisdavai, ne? Nežaisdavau, bet žinau, kad kieme žaisdavo LOLą, CS'ą. Tai jau čia tai jau daug, kad, nes mano kontra buvo. Ai. Kontra ten, kur tiesiog 8 kryptim gali šaudyti. Tai gerai, kas buvo tavo tada gal mėgstamiausia kiemo veikla? Šiaip tai dažniausiai su mergaitėm būdavau akivaizdu. Kažkaip tas konteinerių daužimas senų baldų, kažkaip vat, man tas Marvedą netraukdavo. Bet žaisdavom ten visi draugiškai namais, visokiais pinigėlį iš lapų ir taip toliau. Būtiniai tokie žaidimai, palapinė pastatai. Šiaip laiptinėje vat, dažniausiai praleisdavom vasaras. O tai bičiai pavydėdavo tau, kad su panom hengin? Manau, kad pavydėdavo. Bandydavo įlysti kažkaip per tave įlysti į tą grupelę panų. Šiaip būdo, kad tiesiog visi bendrai, bet tada įsiskirdavo tas veiklas. Ir aš toks būdavau nei čia, nei ten. Tas barbės šiek tiek, nu, visai gal ir nieko, bet taip nejaukų būdavo. Bet supratai, jau 15, kad turi savo kelią nutiesti, ne? Jo. Ir koks tavo vaikystės mėgstamiausias saldumynas arba snacks? Kažkas tikrai buvo, bet dabar taip įsitrinė tą vaikystės. Ir aš pagaliu pasakyti, kas pas mus buvo. Pringlesai buvo, high-endinis, buvo spraitas. Kas yra su tais gėrimais? Tau keitėsi, dabar, pavyzdžiui, atitinka vis dar spraitas yra mėgstamas? Man iš tų didžiųjų, jo, bet yra jau dabar kitokių gėrimų, žinai, kur aš kombučio, pavyzdžiui. Nealkoholinio laus. Labai o tavo labai palėtė pasikeitė nuo 15 iki dabar. Labai pasikeitė. Aš iš tikrųjų nieko nevalgydavau vaikystėje, aš nežinau, ką mama su manim ten darydavo, bet daržovių jokių nevalgydavau. Taip demonstratyviai nevalgydavau viską. Ne, tiesiog jau žinojo, kad aš nevalgysiu, tai man neduodavo. Bet, pavyzdžiui, daržovių aš nieko nevalgydavau, agurką, turbūt ir bulvę. Viskas. Klasika. Ir paskui, kai veganų tapau, ant tiek apsikeitė vien tik daržovės, įvairiausias daržovės, kokias tik įmanoma. Ok, einam prie rameno. Į turbūt įdomiausią patiekalą, kurį šiandien ragausim. Gerai, tai gal aš dar... Damuškiu. Damuškiu. Žodžiu, ramenas, man ramenas, jo,
yra šventas dalykas patapęs. Tu jau paprašai gluten free makaronų ir gluten free giozų. Ir tu man atsintai pavyzdį, nes paprastai nebūna ramenų su giozom, bet tu man atsintai pavyzdį, kad kažkada Lisabonai valgė, ne? Ir labai skanu buvo dėl to sugalvoji paskutiniai vakarieniai šitą patiekalą atkurti. Ramenus turi gaminti tie, kas gamina tik ramenus. Čia kaip Vespas. Vespas gamina tik Vespas. Žinai, jie negamina duchovkių, negamina mikrobangių. Dėl to Vespas ir yra geras. Tai ramenus irgi reikia valgyti vietoj, kuri gamina tik ramenus, o ne kur turi dar 60 patiekalų. Tai šiuo atveju kreipiamės į mano mėgstamiausią vietą, ramenų vietą Vilniuje, Nantos. Yra Pilies 34. Jie pagamino special tau rameną, nes gluten free, čia nėra standartinis meniu, gluten free tai iš ryžių popieriaus gyozas, tau gluten free makaronai ir ryžių makaronai, man paprasti, netgi padažas skiriasi, aš gavau tokio glaisto, kuris biški irgi yra su glutenu, šiaip sultinys yra daržovių ir grybų, vyrės 6 valandas su sojų pienu, dėl to jis tampa toks tonkatsu, svogūnų laiškai, špinatai, bambuko augliai, tai žodžiu... Ir kvapas, ir vaizdas. Tirštesnis. Jo, aš biškai padariau pagal save, nes aš manau, kad tirštesnis ramenas yra geresnis, nes skaidrus ramenas yra sriuba. O viešpatė, aš nežinau, ar yra buvę kažkas geresnio. Autentiška nuomonė? Tikrai? Tavasme, tas sultinukas, dar nieko kito neparagavau, bet jau galiu sakyti, kad nu labai gerai. Aš valgau kuo tirštesnį tonkatsu kiaulienas ramena, kuris verda 48 valandas. Tai aš mėgstu pasijaust sunkiai po rameno. Paprastai tai būna vienintelis dienos mylas mano ramena. Ir šiek tiek aštrumo turi. Paragaukim gyozas. Ir visą paletę kažkokių skonių. O su kuo ta gyoza dar? Su vištiena ir daržovom. Nu, nice, žino, labai geras įdaras. Čia vietoj kiaulienos šitų, vietoj kešų. Šiaip, vat, blogiausias dalykas turėti gluten free, kaip vadina šitą? Iš C raidės. Celiakija. Celiakija. Tai vat, turbūt dėl rameno. Nes jeigu reiktų man išbraukti rameną iš savo dienotvarkės, bet kaip matai, būtų liūdniausia. Kaip matai, galima ir gluten free. Super. Dar paragausiu kelių ingredientų. Žinok, nežinau, kas čia per sultinys. Kažkoks stebuklas. Su grybais biški. Gal tas ir sojų pieną. Manau, tirštumą, žinok, labai prideda. Esu lietuvės su skaidrės riba, skaidrės skystimu nebenustebins. Ok, kiaušinę dar galim paragauti. Kaip gyoza tau? Amazing. O esi buvęs rytų šalise, Azijai, nes žinau, kad norėjai Azijos rinką patekti. Galbūt didelė rinka tiesiog, ne? Nesu vat buvęs. Beatrič darė turą Kinijoje pasirodymą. Ane? Jo. Geras. Tai pasirodo keliai įmanomi. Į rytus gal net lengviau negu į vakarą. O šiaip, ar tu laimingas būtum, jeigu visą karjerą tiesiog pasirodytum Lietuvos rinkai ir Lietuvos fanam? Žinok, nėra taip, kaip tu sakai. Žmonės yra laimingi to Lietuvoje. Pasirodo. Galima ir stadioną surinkti. Pasirodo įmanoma. Ir kažkaip, aš nežinau, ar tas pasaulis yra toks, kaip mes jį įsivaizduojam. Dabar, pavyzdžiui, važiavom per kelis miestus Europoje su ta Eurovizijos vakarėliais. Ir ten, ta prasme, tikrai nėra kažkas įspūdingiau. Nei organizavimas skillsai, nei kažkokie aplinkos, mūsų arenas, mūsų viskas yra tikrai pasaulinė lyga. Žmonės daug klauso, jeigu pasiseka tau kažkaip su jais sukonektinti, tai tos peržiūros didelės. Ir aš nepasakyčiau, kad kažko mes atsiliekame. Tai, žinoma, norėtųsi gal kuo plačiau ten ir, bet tada tu ten, nu, žinok, smagu tai didelė žuvim mažam tvenkiniai. Ja. Hipotetinis vien. Esi matęs filmą Yesterday? Man labai blogai supadinimai, žinau. Gerai, tai aš apibūdins. Jackas, pagrindinis personažas, atsibunda po smūgio galvą pasaulyje, kuriame niekada nebuvo bitlų. Jisai vienintelis žino tik tai bitlus. Ir jisai
išsiaiškina tai ir pradeda atkūrinėti Beatles dainas ir daryti muzikinę karjerą. Pažįstamas koncertas, nežinai, ne? Ne. Jeigu tu atsikeltum po galvos traumos ir galėtum pasirinkti vieną dainą, kurios niekada nėra sukurta ir tu laisvai ją galėtum pasimti savo. Ir kaip performeris, kokią dainą pasirinktum? 3 milijonai. Bet turėtum žodžius pakeisti, nes dabar nebėra mūsų 3 milijonų. Pasaulyje mūsų tik 3 milijonai. O lietuviškai imtum ar užsienietišką dainą? Nu, blema, žinau, kažkaip užsienietišką. Užsienietišką, gerai, tinka. Kokią imtum? Iš Troj ar kažkokią kitą įsirinktum? Nu, dabar jau, kad pasakai tą Trojų, šiaip nesu girdėjęs apie tą žmogų, bet kad jau pasakai, likti ten viena buvo nebloga. Jo, Rush? Gal Rush, vat, būtų smagu vien dėl to, kad klipas yra aфиgenas. Tai klipą ir darytum manau, lygiai taip pačiai, ne? Daryčiau, žinok, realiai jo. Nes Lietuvoje, kad aš padaryčiau tokį klipą, manau, praeitų 30 metų. Aš nemanau, kad mes tokio tipažo žmonių turim, kurie buvo tam klipe. Reiktų iš užsienio siūsti žmonės. Ja. O jeigu ten iš kažkokių dar didesnių hitų, tai turbūt Mariah Carey. Mariah Carey, kurią dainą? Nu, tai Christmas. All I want for Christmas. Money. Every year. Va čia vaikėtum į pasaulį. Kiekvienais metais. Royalty. Tai susiduoja, kiek jim royalties gauna. Šauna visą laiką į čartus pirmą. Top 10 visą laiką. Crazy. Geras, šiaip geras pasirinkimas, šiaip nepagalvoju apie šitą. Žinau, dar esi Eurovizijos fanas. Koks įspūdingiausias Eurovizijos pasirodymas buvo per visą istoriją tau? Visiems sakau, kad Lorien. Mhm. Kur pirmas ar antras? Abudu. Viens už kitą geresnį. Okay. Ir toks, kur jinai, nu irgi tokia, kur man patinka, kurie keičia istoriją, keičia kažkokį, praveria kažką Europoje. Tai jinai buvo ta, kuri pirma basom kojom buvo. Ir, okay. Ir visi jai sakė, ten jos produceriai, mergina, be kablų, kaip gali atrodyti. Ir aš toks, ką galvoju, čia buvo kažkoks actual dalykas, kad čia visiems keista. Aš manau, kad čia galbūt galėjo būti išpūsta. Bet nemanau, čia jinai kad pati, jinai pati nu, pasakoja apie savo istoriją ir tą kartais kelionę. Kartais žmonės moka pagražinti istoriją, žinok. Tu pats supras, kai turėsi 20 kartą pasakoja tą pačią istoriją, tai Eurovizija pamatys, kai pradeda detalės keistis. Oi, labai keičiasi. Po 80 interviu jau tu turi save entertainint, žinai, jau taip, turi kurti detalės. Taip, aš pradedu prikolint, ten jo. Kažką. Pamečiau liniją. Apie spūdingiausią pasirodymą, jo, aš nekai. Tai Lorien ir antras, ir pirmas kažkaip sakyčiau, kad įdėtųčiau į tą viršų, bet nu, labai daug įspūdingų ten. Končita, man atrodo, buvo vienas ryškiausių pavyzdžių. Ir man asmeniškai tuo metu labai triggerino viskas apie Končitą. Aš dar buvau toje stadijoje, kur pats kažkaip vidui ten galvoju. Balansavai. Kažkaip gal su galva negerai kažkas yra, yeah. Kažkas sergu kažkuom gal. Ir tada tai matai... Tai gliuteno netolerancija. Pasirodo celiakija buvo, tiesiog nieko daugiau. Gal per drastiškus sprendimus priimė, biškį. Reikėjo tiesiog pas dietologą nueiti. Ir, bet pažiūrėk, kiek pasikeitė, kažkaip išlaisvėjo visi, dabar jau nieks nebestebina lietuvių ir ne tik lietuvių, ir pati daina labai gera, ir, nu, nežinau, toks labai įspūdingas buvo, jeigu klausys įspūdingiausia, bet kas jau čia arčiausiai, tai turbūt Lorien. Dabar nejauti spaudimo, kad išleidai, jau dabar tikrai išleidai hitą, kur susidomėjo visa Lietuva ir kad turėsi, dabar būsi papadinamuoju stiklu ir turėsi dabar dėti bangers. Aš nejaučiu spaudimo, kadangi man taip yra buvę gyvenime, kad išleidau dainą, kuri ten internete visai pavyko. 100 milijonai, ne, peržiūrėjau buvo. Ir tada aš taip įsigandau, pabėgau atgal į tą Angliją, antrą kursą pradėjau ir galvoju, ai, nieko nebeleisiu. Ir tada užsitėsi ir praėjo, tai šį kartą tikrai nebus taip, nebus tos pauzės, bet kad geriau užluktelk nebus, manau irgi. Antras šūvis. Nu, visą laiką būna, kai šauni pirmą, antras būna, arba jau ten labai kitai padarai, kad dar geriau, bet dažniausiai būna toks, kur šiek tiek prašiau, bet, nu, dar įdomu. Hebra, aš tikiu labai pralkate ir turiu gerą žinę.
Maksimoje visą balandžio mėnesį gausu itališkų prekių. Nu, o visi žinom, kad italai apie maistą supranta geriausiai. Va čia, kas yra ant mano stalo, tai yra maža dalis itališkų prekių. Bet mes čia turime dviejų rūšių makaronų, kurie yra grybų ir citrinos skonio. Su skoniais makaronai. Yra makaronų be skonio, su Dolce Gabbanos pakuotėm. Taip, taip, parašyta Dolce Gabbana ant pakuotės, nėra reikalo meluoti, nusipirkite, tiesiog turėkit namie. Kietų įkviečių miltai, minkštų įkviečių miltai, 0-0. Rizotas lengvai paruošiamas, sausainė marėti, San Pellegrinas visiems gerai pažįstamas. Sausainiukai, doniukai su alyvo gėlėjim, padažai su trumais, sūriai, stracciatella ir burata, saldainiai su lemončela ir grapa. Kas labai neblogi, ragavau tikrai. Niekas taip Italiją nenukelia kaip lemončelą. Juk kas buvo Italijoje, tikrai ragavot lemončelas. Ir tada, jeigu parsivežėt iš oro uostą, nusipirkot, paragavot Lietuvoje ir jau esat Italijoje. Taip pat nusipirkė visą šitas itališkas prekes, aš manau, kad jūs teleportuositės bent jau trumpam į Italiją. Paragavę visų šitų gerybių, bet nedelskit, nes Maksimoje šitų prekių kiekis yra ribotas. Jeigu kažkurios labai norit, važiuokit, nusipirkit, galit viską išpirkt, tada Maksimas žinos, kad tą prekę reikia įvesti prekybą visam laikui. Tai balsuokit savo piniginėm, pirkit, pasigaminkit skanę vakarienę ir žiūrėkit paskutinę vakarienę. Nes alkanam žiūrėt paskutinę vakarienę, aš įsivaizduoju, yra kančia. Ok, einam prie antrą pagrindinę patiekalą. Kodėl Kijevo kotletas? Nežinau, kas yra su Kijevais, bet tiesiog skaniausias dalykas, kurio anksčiau tiek nevalgydavau, kiek norėčiau dabar būti valgęs anksčiau. Nes dabar jau nebegaliu jo valgyti, nes niekur nėra gluten free Kijevų. Mm-hmm. Ir dabar va, svajoju, kad anksčiau būčiau jų prisivalgęs daugiau, bet nežinau, labai skanu, tiesiog ta vištinytė, prapjauni sviestukas išbėga. Kombinacija yra tobula, ne? Man labai patinka maistai, kurie self-contained yra, kur tu tiesiog turi vieną dalyką ir tu jį kandi ir jis, nu, pavyzdžiui, burita, ne? Kebabas, tarkim, kuldūnai. Tiesiog yra vienas vienetas maisto. Tai šefas padarė gluten-free tešlytę, pažiūrėsim, kuo jis skiriasi nuo paprastos. Tavo mėgstamiausi, du iš trijų mėgstamiausi patiekalai, morkų salotas ir agurkėliai ir twistas, nealkoholinė margarita su agurku rasalu. Tai gal ir pradėkime nuo to rasalo. O kodėl pasirinkai kokteilį, jeigu negeri alkoholio? Tiesiog mėgsti... Reikėjo kažkokį gėrimą pasirinkti, o gėrimų šiaip nelabai mėgstu daug. Galvau, sakysiu, Jaučiasi rasalas, ne? O kas čia tokio aštrumo tokio? Čia. Jalapenos, čia biškidė. Nice. Gerai, ragaujam. Gerai. Aš bijau net, aš tokio iš vis nesu matęs. Nukreip nesarės, kad neapšautų. Nežinau, dar turi intervą vieną šiandien. O dėl ko apvalus, tai originalus Kijevas ir buvo apvalus. Nu, vat, tik vėliau jis įtapo cepelino formos. Oi, ja. Kaip skaniai išbėgo. Labai paprieskoniuota gerai vidui. Tos tešlos reikia paragauti. Nes tešla kaip ir fried chicken. Tešla viską padaro, ne? Vištieną tai mes galim pats namė krūtinėlį išskirti. Būtent. Nežinau, kokiu būdu telpa, bet turbūt visą šitą ir suvalgysiu. Gerai. Tavo daina yra žodžiai, ar tebe pažįsti mane. Ar atsirado tokių žmonių iš tavo praeities, kurie po nugalėjimo, po pergalės Eurovizijai parašė, nu, girdė, pažįsti dar mane, stumdavom kartu laiptiniai, žaidavom su lėlėm. Buvo tikrai tokių. Buvo. Ir žinai, kas keščiausia, tie, kurie, su kuriais net nebuvo draugai, dažnai parašo, kurie gal netgi susijęs net nelabai iš vis vaibindavai. Ir jie tave prisimino labiau negu tie žmonės, gal kurie, su kuriais geresni draugai būdavo. Tau šito nebuvo dar su tokios situacijos. Man juokinga tik tai, kai būna Instagram'e, tengi viskas matai. Ten, jeigu prieš 10 metų kalbėjai, jo. Išmeta čatą, tai tikrai buvo tokių bičiukų, kur,
Kažkur matytas tu man buvai, pažiūrėjau, kad čiatino ir tada žiūriu, kad ar ten netrašė, užgaustino ar dar kažkas ir tada jau prisimena, kai kažkas įvyko įdomesnio, tai tokie šiek tiek prajuokina, nemeluosiu. O šiaip tai labai smagu, jeigu prisimena kažkas, kur bendravom vaikystėj, stovykloj kažkur ir toks pats prisimeni tą žmogų ir toks... Jo, kol pinigų neprašo, paskolim, faina, ne? Kol neprašo, nieko tai... O tu, vėlgi, Troy Sivan, ne? Tu bandysi su juo susisiekti kažkada, pats kaip fanas? Susisiekti? Nu, ten istorijų gal ir reply, nes esu. Neslėpsiu mane. Aš irgi, aš savo komikam visiem esu parašęs, kurie man patinka iš vieno. Tik tai gavau atsakymą, bet iš to, kuris man labiausiai patinka. Nes aš buvau iš Lietuvos, nuskridau į Londoną, jo pasirodymą. Ir jam parašiau, sakau, atskridau vien dėl tavo show, po Worth Every Penny, po Great Show. Jis patrašė, thanks, man. Ir... Fuck yeah. Yes. Žinai, kur atrodo, aš pats kartai man parašo žmonės, jeigu perskaitau žinutę, atrodo nesunku atrašyti, ne? Bet kiek daug tam žmogui reikštų. Bet tada galvoju, jeigu, dabar jeigu vienam atrašai, tada visiems reikia atrašyti. Kokį tu santykį galvoji palaikyti su savo fanais? Kiek artimą santykį planuoji? Iki finalo, tai stengiausi beveik visiems atsakyti, bet nu po finalo ten... Taip viskas sukrito, aš ta prasme tėvam netrašau dienom ir jie supranta, ačiū Dievui, kad visi turi supratimo ir kažkokios atjautos, tiesiog nėra smegenyse tiek vietos. Gerai, einam prie deserto, apie kurį bus turbūt istorija, kodėl jo nepavyko padaryti. Gerai. Tai va. Prieš tavo akis yra French toast su lifolizuotu obolių balzamo, karamelė ir pistacijom ir plakta grietinėlė. Kadangi... Žydra padangė. Gluten free... Žinai, dėl ko nėra gluten free baklavos? Nes visi, kas, pavyzdžiui, Lietuvoje patys gaminasi baklavą, yra tokių kepiklėlių, kurios daras, jos perka filo tešlą, kurią jaučiu laivais, lėktuvais atgabena iš kitų šalių. Jinai Lietuvoje, man atrodo, nėra gaminama. Ir jinai jau būna ne gluten free. Jisai su kvietiniais miltais. Plius, dėl to tai yra dar... Nes tiesiog gluten free tešla neiškyla taip, kaip reikia baklavai. Tai... Ar tai neįmanoma varianto buvo? Aš įsivaizduoju, kažkas yra gal panašų variantą, kažkur matė pasaulį, bet žodžiu, ir tai buvo challenging šitą vakarienę, tai šefas padarė, tu sakei, kai aš tau pranešiau jau likus dviem dienom, kad nebus GF baklavas, tu sakei surprise me. Taip. Tai buvo du variantai, ką arba šitą tiesiog duos, tai duos ir jį. Gal primins vaikystę. Va, mano vaikystė. Žinok, čia, va šitas dalykas, aš specialiai apie jį neužsiminiau, apie sneksą, galvau, pasilaikysiu desertui. Šitas, kad ir 10 metų mus skiria, bet šitas dalykas kelia smagius jausmus, ne? Labai. Jo. O čia yra tiesiog baklavos pusbrolis, kurį ir paragausim. Žinok, French toast irgi nežinau, ar gyvenime teko. Gerai. Ir gluten free, aišku, French toast. Na, nu, taip žinoma. Crispy šoniukai. Ir koks čia yra tas putėsis. OMG. Prie mano baklavos. Baklavos ne, bet be labai gerai. Žinok, aš nežinau net kaip apipasakot šito skonio. Jeigu nematyčiau, kad čia taustas, užsimerkęs ragaučiau, sakyčiau, kad nežinau, fensiškiausias prancūzų koks nors ten desirčiukas. Gardus, ne? Tai ir dabar kaip paragavi visko, ar tai yra ta vakarienė, kurios ir norėjai? Žinok, valgyčiau labai ilgai, sakyčiau dar biškį, tuoj pabaigsiu. Gerai, tai išpildėm, ar ne tavo norą? Ir dar paskutinį porą klausimų, kokių pakeitimų padarėt, nesakėt, kažkiek turit laiko pakeisti, ar ne savo pasirodymą, ko mes galim tikėti su naujo Eurovizijos finale, sakykim, pusfinale aš jau... Jau nurašiau, kad tikrai praeisit, kalbam apie finalą. Tai realiai pasikeitė beveik viskas. Jo. Bet taip minimaliai, kad nieks viską nesupras. Viską pabiškė, ne? Tiesiog detalės tokias išgrynintos. Nes pinigų gavo biškė, ne, iš LRT. Taip pasakyti. Tai o apranga maždaug liko? Ar pasikeitė apranga? Šokėjai iš tie turtlenekai liko? Pasikeitė apranga.
Šokėjai turbūt labiausiai. Mano pasikeitė spalva ta pati, siluetas tas pats, tiesiog pasikeitė ir dizainerė, ir pats rūbas. Tiesiog kažkaip norėjom vat, kažko šiek tiek kitaip, bet kad liktų tas mūsų dark moodas ir visa esencija ta. Tai šokis šiek tiek irgi pasikeitė, vizualas šiek tiek pasikeitė, bet nu, ten ta scena yra 20 metrų ilgio ir 20 pločio, prasidarantys ekranai, skraidantys ekranai, kubai ir ten visko tiesiog reikėjo pritaikyti ir išnaudotas galimybės, kurios ten yra. Patenkintas upgrade'ais esi dabar, kai jau žinai. Dar nemačiau. Dar nematei, ne? Jie turi mums atsiųsti, kaip atrodys, jau yra aktoriai, kurie suvaidina pasirodymą ir viskas ant tos jų scenos, mums pamatysim, kaip atrodys, tai labai įdomu, ar bus geriau, ar visgi ne. Blema, labai tikiuosi, kad bus geriau. Nu, aš manau, nes lietuviai, žinau, lietuviai sunkiai su permainoms susigyvena. Mm. Tai va dėl to nesinorėjo labai ryškių, tokie minimalus patiksų. Jeigu kažką padarai, kas patinka ir tada pakeiti, priešas tampi. Mm. Tai ką, ačiū labai Silvestrai, žinau, kad tu jau vėl, per mane vėluoji kitą filmavimą, bet, kaip sakant, toks gyvenimas. Tai tu man pasakyk, už ką dabar mane nubaudė, kodėl paskutinė vakarienė? Ai, tai čia tu turėjai pasakyti, dėl ko tu sėdi kalėjime. Ai, čia aš sėdžiu kalėjime. Jo, sėdi kalėjime ir mes tau padarėm paskutinį vakarienį, rytoj tavo mirties bausmė. Tai už ką sėdžiu? Ai, rytoj tik tai vėl būsiu alkanas. Rytoj labai anksti rytoj. Tai nenorim pilnų skrandžių tave siūsti į kėdę. Kad putas šitą. Jo, kad tiesiog kelionė būtų kuo sklandesnė. Už ką? Man už gražias atrodo, akis? Tai galėčiau gal koks serijinis. Kaip tas Versace, kaip Versace. Versace žudikas. Jo, kur ten serinis daug žudė ir ten paskui va tokį gal įsivaizduočiau. Norėtum nužudyti kokį žinomą žmogą? Gal išduosi. Ne tai, kad norėčiau, bet tiesiog neįsivaizduoju, už ką tau kėdę turėtų duoti, kad ką tu ten tiek pridaryt turėtų. Nu tai gal girtas nutrenki ką nors su savo elektromobiliu. Ir mirties bausmė. Gal du nutrenkiai. Gerai, ačiū Silvestrai labai. Ačiū dėkui, tau. Kad atėjai, tikrai didžiausias tau sėkmės Eurovizijai. Aš sąžiniai tikrai tikiu, kad turėsim top 10 vietą. Tavo žodžiai ten.